norėjom kaip geriau, bet išėjo kaip visada. Nu, priešininkas, aišku, šiandien buvo labai taiklus ir du keliniai parodė, kad tikrai mes pralošėm varžybas. Ir trečiam, ketvirtam kelinį pabandėm grįžti žaidimą ir, aišku, tam tikros dar klaidos pabaigoje nu, neleido, kaip sakyti, išlyginti rezultatą ir laimėti. Nu, belieka pasveikinti priešininką ir matyti, stengtis kitose varžybose, aišku, atsikovoti tą pergalę, kurią prarado šiandieną. Nu, manau, kad jauni žaidėjai padarys išlaidos ir tikrai ateityje mes dar tų pergalų turėsim. Ačiū. Tai nuo pat pirmų minučių perėmėm rungtynės į savo rankas. Tiesa, antroji pusėj priešininkai sugrįžo į rungtynės, atsipalaidavom, priešininkai rezultatą mėgino net persverti, tačiau atlaikėm spaudimą ir iškovojom pergalę.